Sveiki gyvi krepšinio aistruoliai. Šiandien mes esame čia, Panevėžyje, prie pat Cido arenos ir atvažiavome pas mūsų mėgiamus ir mylimus brolius Lavrinovičius. Tačiau ne dvynukus, kaip mes ilgus metus galvojame, o trynukus. Dėl to, kad jie ilgą laiką nuo viešumos dėmesio slėpė savo trečiąjį brolį Lavrinovičių. Išaiškėjus šiai paslapčiai, mes atvykome čia aiškintis tikrosios situacijos apie trečiąjį brolį. Ir tiesa yra, kad jūs visgi esate ne dvynukai, kaip visi manė, o trynukai. Nu jo, ilgalaikį slėpėm šitą faktą, biški gėda buvo. Mūsų Kšištofo atiteko talentas, protas, grožis. Tai o jam kažkas liko dar? Ar... Jam nieko. Nieko neliko. Arba kaip Paskučinskų šeimoje. Aišku, mes rūpindavomės į jo ir sienoj pas mane buvo, gyveno keletą metų. Jo, ir aš kaip CSKA žaidžiau, buvau pasiėmęs jį kartu, tai jisai pas mane salionė migodavo. Buvo 2 metams pradingęs ir paskui Girdėjom, kad jo prasigėręs buvo su kažkokia tai žmona, boba. Tai alkoholikė kažkokia. Alkoholikė, jo, bet paskui radom ir vėl ištraukėm iš toliūno. Taip paėmėm pas save. Nes sakom jam, meluojam jam, kad jisai kartu su komanda, kad registruotas, tai kartu įmam su savimi varžybas. Jisai būna ant soliuko, viskas. Jo, tai mes ir taip, ir pas draugus imdavom jį, žinokit. O paskutinį kartą paėmėm pas trenerį Kaziuką, tai į svečius, tai teliką išnešė. Tai daugiau jau neįmam niekur. Tai. Nu, nesinori man stumti ant komandos draugą, ant to glūšą, bet... Kiekvieną treniruotę ateina, vėluoja, treneris ten jam duoda į tą šoninį mažą kašiuką pamėtyti su mažu kamuoliu, nu. Nu, čia kai, nežinau, mažam vaikui, kai nepajungtą džoistiką duodi, toks jis galvoja, kad ten dalyvauja, spaudo tas knopkytės, bet iš tikrųjų tai... Buvo, žiūrėjom video su Žalgiriu, tai tas ten sugalvoja, kažkur išbėgo, atsinešė video kasetę su Jordanu filmas Space Jam, tai dar 1,5 valandos dar turėjom sėdėti, nes tai būtų supykęs. Tai... Kaip nusprendėjai pasirinkti tokį patį likimą, kaip ir broliai pasirinko ir sektų jų pėdom? Tai žinai, čia kas dar kieno likimą pasirinko. Jie mano likimą pasirinko, aš dar krepšininkas buvau dar anksčiau negu jie. To pasakys, pirmų numerių mane šaukdavo. O kas tave šaukdavo? Ken. Geras išdūšęs, tik tai, kad nevykęs. He's very awkward, dude. He always calls me Imagine Dragons and laughs at his own jokes. He calls me brother from another mother, something like that. And he's always giving me hip-hop CDs. That's kind of racist, man, but yeah. Nu, man kelio trauma buvo. Kas konkrečiai atsitiko? Konkrečiai keliant brozinom. Ir sakė broliai, sako, viskas tau jau krepšinio karjerą, sako, jau palaido atgal. Prisigalvojo, vieną kartą matė per teleką, šuo laimėjo, padėjo laimėti čempionatą. Sako, ar mums reikia šuns, padės lietkabeliui. Įkando į ranką, 2 mėnesius nematėm. Vieną kartą tai sugalvojo, atsinešė kėdus. Kažkur nusipirko piguškiai kažkokiai, nežinau, ten pardavėjai jam ten pripasakojo, kad tenais siela kažkokia gyvena, tenais būsi geras krepšininkas, atėjo čia, pradėjo varinėti nuo trajako, įsibėgėjo, dėjo koją susilaužė, tai bent jau 2 savaitės nematėm, galėjom normaliai sportuoti. Kaip aš tu galiu brolį išskirti, kuris man mėgstamiausias? Broliai vis vienodi esam. Aš tai Kšištofą labiau. Aš Dariušą labai. Tu ir broliai šnekat skirtingais akcentais. Nes mes esam skirtingų tėvų. Tai bet jūs trynukai esate. Nu, bet skirtingų tėvo trynukų. Tai ką, vyrai, negalim švaistyti savo galimybių, nes broliams galbūt tai paskutinis šansas laimėti aukso medalį. 1, 2, 3, Lietkabelis! Dar aš tostą irgi noriu pasakyti treneriui leidus.
Pergalės, žinai, svarbiausia ne pergalės, ne auksas ir svarbiausia. Svarbiausia yra draugystės, ką sezono metu užmėsgi, nes po 20 metų jūs draugystės prisiminsit. Ir gal išeit man koks varžybų sulošti. Nu, galvoju, Lietkabelis! Ne, jis nežaidžia mūsų komandai.